visų spalvų spektro suma, balta spalva, yra tobuliausia. Kodėl turėčiau prie jos dar ką nors pridėti? Tuščia drobė nuostabi. Savyje ji talpina viską. To pakanka, todėl atsisakau bet kokią norą komplikuoti reikalus. Kai atsisakau iš ankstinių lūkesčių ir žvelgiu į erdvę, kažkas pradeda skleistis. Aš tik padedu tam suteikti fizinę formą. Įėjimas į šią būseną yra man gyvenimo laimė, stebuklas, kurio negaliu paaiškinti. Tame procese žinau, kad esu vedamas stipriau nei pati vedu. Mano studija yra kalnuose į šiaurę nuo Los Andželo. Šiuo metu esu susitelkusi ties pasikartojimais. Ieškau to, kas rimuotųsi ir padėtų suvokti matricą, kurioje mes visi gyvename.